Aš bei spinneris ir mikštinių gauja. Grigas, Dancė, Karpis, Mikšta, Gytis, Matas, Lukašenka, Kamilė ir Vika. Mes sveikinam Lauriną ir linkim, kad sekso turėtum daugiau nei visi likę lietuviai. Kad laisvai pragyventum gerdamas alkoholį. Kad tu mergiai daugiau raumenų. Kad tu mergiai daugiau raumenų už tave niekas neturėtų. Kad Ukmergėj būtum toks pats vierchas, kaip ir Utenoj. Kad gali išvest Lauryną. Davai, bet... O, blėtų. Bahuriukas, mes ne pirmą kartą sustikom. Nu, matytus. Sėdėjom čia, buvo šitam garaže, tu buvai su mumis. Ir mes visi... Davai, išgeriam, nes tu mum. Mytė sakė, galim pavizuoti, išvažiuoti, iškiai pravažiuoti. Aš mytėsi, kad...